Švento Jono Kario išpažinėjo studija pristato. Sielai naudingos istorijos ir patarlės. Neįprastas paklusnumas. Viename vienuolyne kažkada gyveno senolis, dvasinio gyvenimo žmogus. Jis klausė brolių išpažinčių, buvo jų nuodėmklausys. Vienuoliniam gyvenimui pasiryžo mokinys, svajojęs kuo greičiau tapti vienuoliu. Palaimintas jis noriai vedė ekskursijas ir būtinai pasakojo piligrimams apie vienuolystės žygdarbio grožį. Šalia vienuolino gyveno ir palaimintoji. Dievas dažnai atskleisdavo jai žmonių likimus. Tiesa, jį tai slėpdavo ir elgėsi kaip paprasta elgeta. Vienuolis turi būti kaip padangių paukštis. Pagal gelbėtojo žodį, jis nei sėja, nei pjauna, bet pats viešpats jį maitina. Vienuolis neturi rūpintis nieko žemiško, nes pagrindinė jo užduotis – išganimas ir malda už visą pasaulį. Tame ir yra visas vienuoliškojo žygdarbio grožis. Tuo mūsų ekskursija ir baigėsi. Gelbėk viešpatį. Pasigailėk viešpatį. Gelbėk viešpatį. Gelbėk viešpatį. Palaukite, sustokite, palūkėkite. Palaukite. Kaip gražiai jūs dabar viską papasakojote. Retai dabar esi žmogų, kuris taip viską suprastų. Žinote, aš savo kaimynams visą laiką kalbu. Nueikite vienuolyną, štai jis šalia, o jos ne, į vasarnamį, agurkų sodinti. Tik apie žemiškus dalykus galvoja, tik apie žemiškus ir te galvoja. O jūs turite tokį talentą, Dievo duotas talentas, aš jums tikrai sakau. Gelbėk viešpatie. Tai štai, žodžio dovana. Gelbėk viešpatie. Jums reikia knygas rašyti. Gelbėk viešpatie. Ypač man patiko, kaip giliai jūs kalbėjote apie vienuoliškojo žygdarbio grožį. Kaip padangių paukščiai išsigelbėti ir melstis už visą pasaulį. Galvoja tik apie žemiškus dalykus, o jūs turite tokį talentą. Retai sutiksi žmogų, kuris taip viską suprastų. Knygas rašyti. Jums reikia knygas rašyti. Tu į laikrodį žiūrėjai? Ką? Į laikrodį žiūrėjai? Atleiskite. O ką? Jau pusvalandį mašina stovi, ją reikia iškrauti. O tu čia liežuvai mali. Aš juk dėl paklusnumo. Argi paklusnumas liežuvį malti? Liežuvį malti. Pats pamėgink. Tu ko gero dviejų žodžių nesureikstum. Na, ištark. Sakyk, ką? Klausyk, atleisk man. Eime geriau dirbti. Palaiminkite, tėveli, viešpats telaimina. Tu kame tu esi paklusnus? Vedžioju ekskursijas, pasakojo vienuolyną, vienuolystę, na ir ten, kur palaimina. Rytoj laimino tave eiti į kapines. Gelbėk viešpatį. Ir kai pamatysi, kad mirusieji neša, ko neveikia ypačiais paskutiniais žodžiais, tai jį plūsti ar ką? Pravardžiuoti, keikti, viską kažkaus į galvą. Jūs ką, tėveli? Kaip aš pajėgsiu? Dievas te laimina. Tėveli,
Visai išprotė išėjo mūsų tėvelis. Plūskis. Kaip galima velionį keikti? Aš ką kvailys ar ligonis, kad taip daryčiau. O prefektas tą patį. Aš jam vieną, o jis likusi kirtęs. Jei tėvelis palaimino, tai reiks. Kas čia vyksta? O? Jūs irgi paklusnume. Bet čia prasmė yra. Neša. Ne, geriau maišų su miltais nešiuoti. Neįsiu aš į kapines. O ką per išpažinti pasakysiu? Kodėl neklausiau? Pasakysiu, kad dvasios tėvas iš proto išėjo. Tada man skirs 5 gubai. Teks eiti plūstis. Kokia nesąmonė. Laimink Viešpatie. O gal šiandien pasiseks? Gal neatveš šiandien nieko? Juk ne kasdiengi laidotuvės. Palaimink Viešpatie. O kągi čia laidoja? Gal kitų laidotuvių palaukti? O jeigu nebus? Kaip man jį keikti? Viešpatie, palaimink. Tai buvo blogas žmogus. Tas, kurį laidojate. Baisus, piktas. Ir apskritai niekšas buvo. Ir kaip žemė tokius nešioja. Amžino atilsį jam palinkėti negaliu. Ir nepasakysite, būna jam amžinai lengva žemelė. Tu ką, vienuolė, persimeldėjai? Oi, tėveli, už ką man toks palaiminimas? Ką, vėl į kapines? Vėl? Tik dabar nepeik, o girk. Aukštink. Sakyk, koks be galo puikus žmogus buvo. Tėveli, o gal nereikia? Gal tegu iš pradžių užgyja. Nieko baisaus. Taip ir reik. Kas čia dabar darosi? Tu kodėl nori tapti vienuoliu? Kodėl? Kad įsigelbėčiau? Kad melščiausi už visą pasaulį. Tai štai, jei nori būti tikru vienuoliu, atmink, paklusnumas aukščiau už pasninką ir maldą. Tėveli, laiminkit.
kalbėk ir pasigailėk. Tai girk, tai peik. Taip gali ir pribaigti. Ir ko aš į vienuolius ėjau? Gyvenčiau savo normaliai kaip visi. Melčiausi pagal taisyklės. Į bažnyčią eičiau. O dabar vykdyk iš proto išėjusių valią. Ne, išeisiu. Tikrai išeisiu į pasaulį. Tikrai išeisiu. Aukščiau pasninkų ir maldos. Oi, praėjo. Atleisk viešpatie. Ne. Kas tam pasaulyje? Pasaulyje ne tai. Vien nuodėmis. Atleisk viešpatie. Priimk viešpatį mirusį savo tarno sielą. Koks jis buvo puikus žmogus, negėrė, nerūkė, nieko svetimo neėmė, amžina jam atilsį. Ir tegul šis nuostabaus žmogaus švento gyvenimas būna mums visiems pavyzdys. Juk jis iš mūsų koleno tyčiojasi. Dieve, gelbėk. Gyriai? Gyriau, tėve. Ir ką numirėlis? Ką nors atsakė? Gal padėkojo? Ne, tėve, nieko. O kai keikiai? Numirėlis ką atsakė? Įsižeidė gal? Bartis pradėjo? Ne, tėve. Tylėjo. Mat kaip. Taip ir vienuolis. Gyrė jį ar peikė. Turi būti lyg numirėlis. Nei pagyrimas, nei pyktis, nei nuoskaudos. Neturi jaudinti jos sielos. Tame ir yra vienuoliško žygdarbio grožis. Štai taip, broleli. Taip ir tu. Jei nori įsigelbėti, nerūstauk, kai žemins, ir nesidžiauk, nesididžiuok, kai tave girs.
Jei elgsis kaip šie numirėliai, išsigelbėsi. Nebyli malda. Vienuolynų dvasios tėvas daug meldėsi ir dažnai sielvartavo dėl žmonių nuodėmių. Į vienuolyną atvažiuodavo daug žmonių, klausti jo dvasinio patarimo. O jam atrodė keista, kodėl taip yra, kad žmonės eina į bažnyčią, meldžiasi Dievui, o gyvena taip pat sunkiai ir jų nuodėmių nemažėja. Tėvelė, atleiskite, galiu paklausti. Bėda mane ištiko, dukra geria iš namų vėja. Melskis už ją. Rašteliu intenciją palik, mes pasimelsime. O kokia malda melsis? Motinos malda už vaiką. Ar į bažnyčią jie ateina? Ji ne, neina. Vargšelė tu. Te padeda tau Dievas. Melskis, neprarask vilties. Jeigu visai neliko. Viskas mums tai blogai ir visos problemos kyla iš to, kad mes neatgailaujame. Į bažnyčią neiname, nesilaikome pasninko. Einame, bet nesimeldžiame. Dieve, Dieve, kaipgi toliau gyventi? Nesimeldžiame. Tėveli, palaiminkit. Dievas te laimina. Mano žmona pabėgo. Vadinasi, toks ir vyras, jeigu pabėgo. Aš vienuolis su žmonomis... Aiškinkitės patys. Į bažnyčią vaikštą, išpažinti atlieki, komuniją priimi. Vaikštau, komuniją priimu. Įsakymu laikaisi? Laikausi. Tai ir šlovė Dievui. Nesiliauk taip daręs, melskis. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, Dievas te laimina. Dievas te laimina. Palaiminkite, tėveli. Palaimink Viešpatį. Palaiminkite. Pasigailėk, Viešpatie. Viešpatie, palaimink. Viešpatie. Kodėl tu mūsų negirdi? Štai žmonės ir į bažnyčią eina. Ir namuose meldžiasi. O gyvena taip pat sunkiai ir nuodėmių nemažėja. Ne jau išseko tavo gailestingumas. Išgirsk mūsų nusidėjėlius. Viešpatie, kurie nykstame, pažvelk į mūsų maldas, kad gyventume ramybėje ir atgailoje. Viešpatie, nejau tokia tuščia mūsų malda, kad negirdi mūsų Viešpatie. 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 Tėveli, palaiminkit nusidėjėlę. Pasimelskite už mane. Tėveli, atleiskit, pasimelskite. Pasimelskite už mano sūnus. Tėveli, ką man daryti? Parodyk Dieve savo gailestingumą. Padėk mums visiems, kaip žmogaus mylėtojas. Viešpatie. Viešpatie. Atleisk man, Dieve, už mano įžūlumą ir suteik išminties, kad turėčiau elgtis ir kaip kalbėti.
Viešpatį pasigailėk. Varga nuo savo vergo. Amen. Nebijok, aš Dievo angelas. Kokie čia garsai? Tai šventų maldų skambesys. Tik jos čia girdėti. O kodėl tokie silpni šie garsai? Kodėl jų tiek mažai? Juk žmonės dabar meldžiasi cerkvėje. Nori žinot? Taip. Kasgi tai? Kodėl nieko negirdėti? Tuoj viską suprasi. Vaje, na ir bliauna tenorai. Bosiai spaudžia. O mūsų chorvedys negirdė ar ką? Jeigu aš būčiau chorvedys, aš juos... Ir vėl jis su nauja skrybėlaite. O kulnai kokie? Žinome, gal jie iš tiesų jaunesnė? Štai vakar. Jeigu dar ir Lexusą nusipirkčiau, mokesčių inspekcija tuoj prisistatys. Jei tik vailės už šėveliūrą, tai dar nieko. O jeigu tas atsargos pulkininkas, Lexus man atsės kaip lėktuvas. Jei juk netekėjusi, kodėl žiedelį nešioja? Matai, kaip žiūri. O gal po to prieiti užkalbinti? O, tokia žmona, simpatiška. Kiek jam apie Dievą galima kartoti? Meldiesi už jį, meldiesi. O jam tik futbolo pasaulio čempionatas galvoje. Įvartį. Nors vilkus tauk. Viešpatie, prašau tavęs, padėk mano tėveliui. Tu gailestingas. Aš taip norėčiau, kad jis išgytų. Padėk jam, prašau tavęs, išgydyk jį. Padaryk taip, kad jis negertų. Aš taip jį myliu. Prašau, Viešpatie, išgydyk jį. Prašau labiau už viską.
už viską labiau pasaulyje, maldauju tavęs. Man tėvelis sakė, kad tu mane būtinai išklausysi. Gražink man tėvelį. Viešpatė, tu gailestingas. Išgelbėk. Pasigailėk. Išgydyk mano tėvelį. Pasigailėk. Išgydyk mano tėvelį. Kad nebegertų daugiau. Padėk jam. Matai šį sielvartą ir meilę. Štai maldos, kurios girdimos pas mus. O žmonės, nors ir į bažnyčią vaikšto, ir kaip jums atrodo meldžiasi, tačiau visa tai tuščia. Tokios maldos Dievo nepasiekia ir vaisiaus neneša. Viešpatė, prašau, padėk. Aš taip jį myliu. Atleisk man, viešpatė, nusidėjėliui, kad suabejojau tavo gailestingumu. Gailiuosi. Viešpatie, atleisk man, nusidėjėliui, kad suabejojau tavo gailestingumu. Gailiuosi. Viešpatie, gailiuosi. Viešpatie, gailiuosi. Viešpatie, atleisk man, nusidėjėliui, viešpatie. Viešpatie, atleisk man, nusidėjėliui. Viešpatie, atleisk man, nusidėjėliui, kad suabejojau tavo gailestingumu. Apie tai, kaip gelbėtojas atėjo į svečius. Šalia mūsų vienuolyno gyveno Dievo tarnaitė Marija. Ji buvo Dievo baiminga moteris, laikėsi pasninko, skaitė Evangeliją, kiekvieną sekmadienį ir per šventes šventovėje. Ji turėjo kaimyną Vasiatką, našlaitį berniuką. Jis gyveno su tėtušiu, jo mama buvo tikinti, išmokė lankyti bažnyčią, bet numirė. Kartą Marijai ir Vasiatkai nutiko tokia istorija. Paukokit vardant Kristaus. Vardant Kristaus, prašau, paukokite. Padėk tau, viešpatė. Paukokite vardant Kristaus. Išgelbėk, viešpatė. Išgelbėk, viešpatė. Ateis pas tave ir ateis. Gera tu, pinigėlį davėjai. Štai pas tave ir ateis. Pas mane? Kas ateis? Kristus, gelbėtojas mūsų, pas tave ir ateis. Lauk. Och tu, viešpatė tu, Dieve mano, ramybė su tavimi nėra. Na palauk, palauk tu man. Ateis Kristus, jis tau parodys. Tai tiesa? Ateis, ateis, lauk. Tėtuši. Tėtušė, nubusk. Pas Mariją šiandieną Kristus ateis. Kelkis, tėtė. Na,
Dviratį patrauk. Sveikas, Vasia. Eime kartu į laukus aitvaro leisti. Tai ką, išeisi? Negaliu. Turiu reikalų. Gaila. Šiandien juk sekmadienis. Leiskit be manęs. Na ką, eisi su mumis? Negaliu. Svarbus reikalas. Gerai tada. Iki. Gana po langais reikauti. Kaip jums negėda? Motinai, tavo motinai paskambinsiu. Nagi, tik čia. Sveikas. Sveika. Štai, paimk. Mama bandelių iškepė. Oho, skanumėlis. Skanu? Skanu. O kodėl šiandienai bažnyčia netėjai? Tėvelis buvo atėjęs. Blaivus? Tai blaivus. O maniškis vėl girtas. Tai tu išeisi? Negaliu. Svarbus reikalas. Na gerai. Tada aš pas Nikitką eisiu. Iki. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Stok, laikyk jį, gaudyk jį. Tetulytė, padėkit man, mane chuliganai. Stok, stok, kurgi tu? Jau, pripėdavai man čia. Ach, tu paršelė. Mušk valkata. Hei, jūs. Čiupki, tempiam greičiau. Nesimuistik, tempiam. Nagi. Žiūrėk. Ir kad daugiau jūsų čia nebematyčiau. Čuo, больно? Skauda? Хулиганы. Хулиганы. Ох-ох-ох-ох. Būtų gyva Natalija. Slizami pomylis. Kruvino mašarom verktų. Da nu joši. Tegu eina į savo. Eime, nusiprausi. Pokaži. Parodik. Normaliai. Normaliai. Nori valgyt?
Bandelės. Kusai. Valgyk. O batų kitų neturi? Na, primir. Pasimatuok. Žmonės, mėlėji, duokit ko nors, pavalgyt. Valgyt noriu. Girtuoklis. Geriau duonos nusipirktum, o ne butelį. Degtinė užteko, a? Ir negėda tau. Sveikas vyras, o vaikštai, elgetauja. O manęs niekas į darbą neima. Aš invalidas. O jei tu invalidas, tau priklauso invalidumo pensija. Žinai ką, invalide? Tu geriau nueik į bažnyčią, pasimelsk. Ir Dievas tau padėtų. Štai taip. O tai kur matyta, užpylė akis ir elgetauja? Ech tu, žinai ką? Kitą kartą pagalvok, kas geriau, išgerti ar pavalgyti? Geri žmonės, pamaitinkin dėl Dievo. Viskas eik. Visai prasigėriau. Tėti, tėti, nubusk. Ačiū, ačiū, sunelė. Tu dar negimus buvai, o aš jau vaikščiau, žmonės gerėjai. Pamaitinkit mane. Na, kaip bateliai? Žmonės gerėjai. Žmonės gerai, pamaitinkit dėl Dievo. Pamaitinkit dėl Dievo. Dėdulė, berniukščio nematei? Nemačiau. Palauk, berniuk. Pamaitinkit mane, ką nors. Prasigėriau visiškai. Duokit ką nors užkasti. Dėdulė, užeikite. Mūsų durys pirmos iš dešinės. Arbatėlės išgersime. Ir bulvyčių yra. Ką? Užeikite, sakau. Mūsų durys pirmos iš dešinės. Einu, einu. Palauk manęs, berniuk, palauk, brangusis, ateinu. Aš šaunuolis, ačiū tau, sunelį. O viešpatė, vaikšto čia visokie. O to, ko laukia, gali ir pro šoną praeiti.
Viešpatie, meldžiu, kai tu užeisi pas Mariją, užsuk ir pas mus su tėveliu. Gerai? Štai vėl vyras iš namų išvarė. Vaikų prisigimdo, o paskui jos kankina. Jei apie save negalvoja, tai bent apie kūdikį pagalvok. Išlėkė į matilietų. Eik namo. O mano tėvelis mamos nei pirštų nepaliesdavo. Kurgi jūs dabar? Permirksit. Tuoj jums lyti. Mažylis dar susirgs. Eime pas mus. Ateikit. Nebijokit, eime. Gal geriau šiems arbatos išvirsiu? O kur tavo tėvai? Mamytė mirė. Tėvelis geria. Bet jis iširgėlas. Aš norėjau Kristaus paprašyti, kad jis mamytę paleistų, kad jie jam viską papasakotų ir viskas būtų kaip anksčiau. Štai šitą ikoną man mama nupirko, kai mes eidavome į bažnyčią. Tai Kristus arba gelbėtojas. Mama dabar pas jį? Kunigas man sakė, kad jai ten labai gerai. O mūsų kaimyniai palaimintojai sakė, kad pas ją šiandieną gelbėtojas ateis. Tai ir aš jo laukiu. Noriu paprašyti, kad jis mamytę paleistų. Ir kad viskas būtų kaip anksčiau. Ačiū tau, Vasinka. Atrodo, lietus nebelyja. O kaip arbata? Dėkoju, mes eisim. Kurgi jūs eisit? Pasilikite. Naktis laukia. Ryte išeisite. Pasilikite, atsigulsite į mano lovą. Jūs nebijokite, tu šis mano geras. Doras. Dabar jis toks iš sielvarto. Čia lemputė perdegusi. Gulkite mano lovą. Dėkoju, Vasia.
Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Čia dar kas. Reikia rišt su gėrimu. Berniukas kur? Oh, geruti mano, tuoj. Einam, geruti, einam namo. Tuoj lovyti. Viskas viešpat atlės man. Atlėsk man viešpatė. Atlėsk man viešpatė. Viskas. Viešpatė. Oi, ai aš tebe. O aš tavęs dieną laukiau. Aš pas tave tris kartus buvau atėjęs. Už tavo uolumą tau apsireiškiau. O tu tris kartus mane išvijai. Kada viešpatė? Berniuką prisimeni, kuris prašė tavęs nuo huligano apginti. Tetulytė, padėkite man mane. Stok, kurgi tu? Pripėdavai man čia. Ach, tu paršelį. Prisimenu. Tai tu ten buvai? Viešpatė, atleisk man. Nepažinau tavęs. O antrą kartą kada? Prasigirusi valkata prisimeni? Girtuoklį tu. Eik lauk. Prisimenu. Tai ten tu buvai? Viešpatė. Net į galvą negalėjo ateiti. O Evangeliją skaitai? Skaitau. Skaitau viešpatė. Kiekvieną dieną skaitau. Kiekvieną dieną po Evangelijos skyrių, ar du, ir dar iš Paulius laiškų. Nejaugi neskaitai, buvau nuogas, mane aprengėte, buvau ištroškęs ir mane pagirdėte, buvau išalkęs ir jūs mane pavalgydinote. Evangelijos pagal Matą 25 skyrius. Viešpatė. O kada trečias kartas buvo? Moterį su kūdikiu prisimeni? Išlikė čia man į lietų. Namo eik. Prisimenu. Tai aš buvau su savo tyriausiaja motina. Viešpatė, atleisk man nusidėjėliai. Nepažinau.
O Vasiatka mane priglaudė ir 3 kartus prieėmė. Nors tu Evangeliją skersai ir išilgai ištyrinėjai, pasnikauji ir meldiesi, nėra tau iš to jokios naudos. Nejaugi neskaitai, kad dabar yra šie 3. Tikėjimas, viltis ir meilė. Tikėjimas, viltis ir meilė. Bet meilė iš jų didžiausia. Viešpatie, atleisk man nusidėjėliai. Nepažinau. Dabar yra šie 3. Tikėjimas, viltis ir meilė. Bet meilė iš jų didžiausia. Vertė Artūras ir Lina Šulcai, skaitė Jurgita Matulevičiūtė ir Vilius Kamenskas. Притча мудрости ларь, да душа-то сухарь, хоть тоскует порой по нездешнему. Я стою, как мытарь, повторяю, как старь, Боже милостив, буди ми грешному. Боже милостив, буди ми грешному. У кого-то успех, где в довольстве утех, эти святы по облику внешнему. Я стою хуже всех, на душе только грех, Боже милостив, буди ми грешному. Боже милостив, буди ми грешному. Добрых нет за мной дел, мой плачевен удел, страшный суд и ко аду кромешному. Но твержу пока цел, то, что б сердцем хотел, Боже милостив, буди ми грешному. Боже милостив, буди ми грешному. Боже милостив, буди ми грешному.